Pulsas. Sveiki visi, Radio Stoties Pulsas klausytojai, penktadienis nuo 11 valandos, kaip ir įprasta laida Žiauri tikrovė. Ir praėjusią laidą mes pradėjome kalbėti apie pasaulėžiūrą, turbūt Aivaras lyka kartu su manimi. Turbūt tęsim, ar ne, pokalbį apie lietuvių pasaulėžiūrą. Taip, laba diena, Erikai, labas klausytojai, labas Lietuva. Taip, mes kalbėjom apie pasaulėžiūrą, tai žiūrėjimas į saulę. Tai yra, kaip aš jau minėjau, kiekviena lastelė žiūri į saulę ir tai yra daug tikriau negu žiūrėjimas į kokią ikoną arba Da Vinčio paveikslą. Tai yra mažiau, tai yra poveikis tik savimoniai, sąmoniai, asmeniai kažkokiai, tai, bet tai nėra tikrovėje esantis reiškinys arba tikrovė, vėliau galbūt kažkiek tai, o šiuo atveju saulė tai tikrovė. Ir aš dabar tiesiog... Eisiu vėl toliau apie mūsų pasaulėžiūrą ir tai turbūt bus paskutinė laida. Pagrinde tai yra 13-12 amžiaus šaltiniais, kuriais aš remiuosi, ne 15, ne 16, tai to labiau ne 19-20 amžiaus, kaip dažnai bando. Ir tai be abejo išliko mūsų senojoje kalboje. Pati kalba mūsų surišta su žodžiu kalti, kala. Tai ir tas vat kalimas tos tikrovės, tas, sakykime, kūryba tikrovės, ar ne, yra be abejo žodžių atspindė, kurie yra sąveiko su tikrove. Šiuo atveju, ką teologija padarė tam nemoderniojo krikščionišką, kitokią, religistinę, kaip aš vadinu, kuri atėmė įpročius papročius ir paliko tik tai tradiciją, kuri net nesuprantama čia klausytojams. Tai yra
savokose pas mus išliko nuostabiausi atsakymai apie tikrovę, kuri yra sąveika su gamtoje esančiais reiškiniais. Pavyzdžiui, dabar aš pasakyčiau žodį nuodėmė. O Erikai, tu esi nuodėmėjai. Visi mes. Ką tu manai apie tai? Taip, mes visi esame. Meja kulpa, meja kulpa. Tai kas vat nuodėmė tavo supratimu yra? Vat, tiesiog paprastas saukimas. Na, tai yra kažkas tai blogo padarimas, ar ne, už kurį gali būti atleista. Gali būti arba atleista, nu, pagal mūsų bus atleista. Jo, arba ne. Arba ne. Taip. Bet dažniausiai, kaip sakom, atleidžiama. Jo, turbūt, pats atleidimas lietuvių kalboje leisti, ar ne, yra leisti. Jeigu paimsim vėl veiksmus, tai yra leisti vandenį, ar ne, leisti gyvybę, pradžią. Leisti muziką, leisti bet ką. Jo, bet tai yra pradžia kažko. Tai, tai vadinasi, tol, kol tau nėra atleista, tu negali turėti jokios pradžios. Tai aš einu link to, kad nuodėme mūsų kalboje yra labai įdomus žodis. Mokyklai mokytojai sako dėmesio vaikai. Tai dėmesio klausytojai. Duosiu atsakymą ir nuodėme atleidimą šiandien visiems klausytojams. Tai dėmė ir yra nuodėme. Dėmesys ir yra nuodėme. Yra dėmė ant rūbo, dėmė ant audinio. Kas dėmė metą pas mus? Metą arba purvas, arba tai, kas užstoja saulę. Kadangi pas mus pasaulėžiūra, pas mus užstoja saulė debesis. Todėl debesis meta tą šešėlį, šeolį, šešėlis, kuris iš tikrųjų yra tik dėmė ant žemės paviršiaus, ant žemės rūbo. Ir kur atsiranda ta šešėlis, kur atsiranda ta tamsa, jinai atima gyvybė. Nebėra gyvatos, nebėra tik tekėjimo vandens. Viskas sušalo, sušalo, numiršta, miršta, iršta. Išyra, mirtis pas mus vėl irtis yra. Dabar debesis užstoja saulę. Debesis sukuria nuodėmę. Vadinasi, kas yra debesis? Tas, kuris užstoja. Būvis. Koksai vandens būvis yra? Kur aš pat minėjau, trys būviai. Yra skystas, kietas, skystas yra vanduo, kietas ledas ir trečias būvis yra garai. Garas. Garai bus šiandien. O dabar žodį pridėkite pra. Pragaras. Todėl pragaras yra danguje. O rojus yra žemė. Sodas yra žemė, o pragaras yra danguje. Pas mus apvertė viską. Apvertė ir netgi kryžius yra apverstas šaknimis medis į dangų. Pats kryžius yra šaknis medžio į dangų. Jeigu paimsit ir pasižiūrėsit, kryžius yra negyvas medis, todėl jis negyvas, kad šaknimis pasodintas į dangų. Į dangų medžiai neauga. Į dangų, todėl matydami ant bokžycės kryžių, jūs matote medį pasodintą šaknimis į dangų. Ir tai yra nuodėme. Todėl, kad danguje, dangus, debesis, užstoja saulę. Ir jie meta dėmę. Todėl tai, kai kas atema iš tavęs gyvybė, yra nuodėme. Ir tada mes jungiam potyrius, jo, nesumaišyk su poteriais, nesumaišykit klausytojai su poteriais, tai patiriat yra vienas dalykas pamesti. Poteriai, kitas poteriai. O poterius vėl imam, atmetam po priešdėlį ir pamatom tyras. Tai per potyrius mes patiriam, tyriam ir ištyrinam ir padarom tyrą. Ir nuodėmės gyvenime nebelieka. Todėl visam likusiam gyvenimui, visiems klausytojams nuodėmė atleidimą suteikiamas šiandien ir dabar. Skaitant kunigams, vienuoliams ir popiežiams. Toliau kas teka, seka. Pavyzdžiui, stabas pas mus yra neigiamas žodis. Neturėk stabų. O kaip tu manai, nuostaba? Yra baisus žodis, nuostaba. Tai yra nuostabo. Nuostabo? O nuostabo todėl, kad pas mus staba, stebėjimas vykdavo dangaus šviesulių, kurie sukasi saulė, mėnulis, pagal kurios būdavo skaičiuojamas šventės, virsmai žemėje. Ir tada šventė pats yra žodis šviesa. Ir nuo to, koks šviesulys prie tam tikro stabo stebėjimo daikto, atsistodavo toks virsmas žemėje ir vykdavo. Ir tai būdavo stebuklas. Nuostaba, potyris, tyrimas, išvada, seka, vada. Ir jeigu tai turi, tada gali prasidėti. Labai keistas žodis dabar bus. Tik ėjimas. Gali prasidėti tik ėjimas. Be šitų tikrovėj esančių reiškinių, tik ėjimas negali prasidėti. Šiuo atveju tikėjimas ir yra tik ėjimas. Bet kaip viskas išversta, tai ir gauname tikrovės atspindį medį augantį šaknimis į dangų. Ir tu matai nudžiuvisi medį.
Todėl iš ažolų mūsų senųjų to gyvybės medžio provaizdžio, šventyklų vadinamųjų, kur šviesa būdavo stebima gamtos, buvo padaromos ir pačios bažnyčios pokžysios iš to ažolų ir iš to pačio ažolo gyvo. Yra padarytas kryžius, kur iš tikrųjų yra tik medis apvirsta šaknimis į dangų. Ir tai yra pats didžiausias išsityčiajimas iš žmonijos krikščionišką pasaulėjautą. Pats didžiausias. Ir man vėl dažnai sako, neliestu to, palik. Tai aš sakau, jeigu mes gyvenam 9-aukštį, betoniniam, monolitiniam kokiam, ir pastoji trukinėje vamžiai, 1-aukštį pastoji primišta tenai, 1-aukštį pastoji apvegame langai išdaužami, 9-aukštį pastoji vanduo bėga nuo stogo. Kaip gali neaptarinėti, kad tai yra betoninis 9-aukštis, nes tada tu nesuvoksi, kad tu gali persikelti nuo savo namo, turėti žemės kažkokį tai sklypą, galbūt net nuo savo namo nereikia, gal užteks kosminės raketas, kuriuo gali tapti tavo namais. Tai yra tol, kol mes įsivaizduosim, kad tik tai 9-aukščiai betoniniai gali būti tikrovėje ir tik aptarinėsim nuolat besikartojančios problemas, mes nebesuvoksime tikrovės pačios. Ir todėl pas mus, va ta visa pasaulėžiūra, labai svarbu suvokti, kodėl mes taikiai nepriėmėm krikščionybės, todėl kad nesąmonės taikiai priimti negali. Sveiko proto tu negali priimti šito dalyko. Medžio šaknimis į dangų. Neauga medžiai šaknimis į dangų. Ir problemos betoniniam 9-aukštį buvo ir bus visą laikas, kol stovės tas 9-aukštis. O jeigu tu žmonės iškelsi nuosavus namus ant žemės, mes turėsim be abejo kitokias rūpešius, kitokius vargus ir kitokius džiaugsmus, bet tikrai ne bet tokius kokie 9-aukštį. Garsiau kaimynas muzika pasisuko, ten pro rozetę šviečiasi ir kaimyno matos visas mėgamasis. Ne, tokių problemų, arba lietuviškai problemai išvertus kamščių. Tikroviai nebelieka. Todėl aš siūlyčiau visiems dar kartą kunigams, gražiai, vienuoliams, viskupams apsodinti visas bokžycijas ažolais, tais pačiais, iš kurių kažkada tai iš mūsų protėviai gynė mirė, padarė tos mirusius kryžius, apsodinti ir vesti tas apeigas tose šventų ažolų giraitėse, kur daug daugiau tikrovės ir jie pamatys ir galės papasakoti, be abejo, sukurti šeimas, nes tai yra geri vyrai, kurie turėtų turėti po 3 gaspadinės ir tos 3 gaspadinės turėtų turėti po 4 vaikus. Taip Lietuva iš tikrųjų bus išgelbėta tada. Todėl tikri patriotai, tai yra tėvynės mylėtojai, kunigai, vienuoliai, katalikai, turėtų apsodinti visas bokžycės medžiais, šaknimis į žemę, o ne medžiai šaknimis į dangų. Nu, drąsus, bet ką jau padarysim. Ir ta pasaulėžiūra, vat, yra išlikusi galbūt vienas iš seniausių tokių prietaisų, aš vadinu mokslinių prietaisų, padedančių stebėti gamtinius reiškinius, tai yra Nebros diskas. Tai yra Vokietijoje rastas, apie 200 km nuo Berlyno, jo amžius yra apie 4000 senumo, bet visos sandara šito apskritimo Nebros, arba dar kitaip disko, sutampa su mūsų šventyklų sandoromis. Nes mūsų šventyklos turėjo apie 360 stabų, jeigu ne 360, tai 365, arba 7, arba 9 stabus, ir tai arba 13, arba tai būdavo tiesiog kartotinis skaičius, kur sutapdavo su tais skaičiais, kurios iš visas paimkime Birutės kalno šventyklą, paimkime Gedimino kalno, paimkime Naglio, visur tose šventyklose, Lopaičių šventyklą paimkime, mes pamatysim, tai yra laikmatis, kuris stebi nuostabai šią šventes, tai yra šviesulių judėjimus, kurių pasekoj prasideda virsmai žemėje, nes tie virsmai ir įtakoja tikroviai esančius reiškinius. Kaip pavasaris neįtakos mūsų apsirengimo, pavyzdžiui, kovas tikrai pakeitė vasario mėnesio rūbus, visai kitaip vaikštom, o birželis dar labiau pakeis, todėl, kad tai tikroviai. Ir mes matome 5 dalis, tai yra saulė, kaip gyvybės davėja, kaip gimdytoja, mes matome mėnulį, kuris yra kaip mirties laivelis, ir kaip laivelis dažnai, kaip dėlčia, tai yra vaisintojas, saulelė motinėlė pas mus, mėnesėlis tėvelis. Įdomiausia tai, kad jeigu, pavyzdžiui, imsim į tą vadinamą in ir jan ženklą, tamsos ir švieso ženklą, tai yra abstrakcija. Nes reikia aiškinti, ką reiškia in, ką reiškia jan, ką reiškia balta, ką reiškia joda. Šiuo atveju, ką aiškinti, kas yra saulė ir kas mėnulis, nereikia pirštų parodyti ir viskas. Tai ne abstrakcija, tai tikrovė. Todėl pas mus, jeigu jūs pasižiūrėsite, bokžycėse daugiau ne kryžių, tai yra medžių šaknimis į dangų, o saulelių ir mėnesėlių. Tai yra taip senoji pasaulėžiūra pas mus buvo bandoma išsaugoti. Ir tai yra daug senesnis, daug prasmingesnis ženklas negu in ir jan.
saulelė leidžianti gyvybę gyvatą ir mėnesėlis, ją nešantis. Saulelė motinėlė, mėnesėlis laivelis. Šiuo atveju bažnyčiai sukeista. Saulelė yra vyras, dažniausiai prie Jėzaus tą saulę, o prie Marijos, prie motinos, prie moters. Yra vaizduojamas mėnulis, yra sukeistos visos savokos. Todėl ir medis šaknimis į dangų, nes tie, kurie kūrė šitą pasaulėžiūrą, žinojo kokią nesąmonę, jie tiesiog, jie žinojo, negali tai pavadinti net nežinojimu. Ir tos penkios dalys dar grįžtų. Saulė, mėno, laivas matosi, matosi devynios dienos ir matosi setyno arba plejado žvaigždynas. Tai va tos, tie reiškiniai va, buvo pas mus tarpusavį susiję, o tas susiję buvo tiesiog va, setynas pat žodis pas mus yra šis susiję, sieti. Ir visi tie reiškiniai, varpa, pavyzdžiui, aš kalbu vaga, sėkla, aš nekalbu apie kūno dalis, aš kalbu apie žemėje esančius reiškinius, kur žemdirbis dirba, bet tai yra ir mūsų kūno dalis. An kiek skiriasi pasaulėjo, an kiek skiriasi pasaulyje, ir an kiek tu gali iš karto palyginti, pačiupinėti viską ir pasižiūrėti, kas kam naudojusi. Tai ir šventės visos mūsų pagrindinės, jeigu žiūrėsim, tai buvo trumpiausia dana gruodžio 20, nuo gruodžio 22 iki gruodžio 25-26. Tai yra tas vat nuodėmi metas, žiemos metas, per kurį ir ta vat kaladė, kaltė, viskas surenkama, sudeginama. Toliau būdavo lygediniai, tai yra dažniausiai per tas lygedinius ir būdavo švenčiama nauji metai. Tai yra balandžio 23. Tai yra jurginės. Bažnyčia integravo tai kaip jurginės. Tai yra sėjos pradžia. Ir sėjos pabaiga yra švento roko atlaidai. Tai yra rūpjūčio 22. Net pats mėno pavadinimas rūpjūtis. Tai va, yra sėjos metas, naujų metų laikas ir, sakykime, va ta rūpjūčio švento roko pabaiga. O birželio 22. Irgi iki 25. yra 26. yra kupolė. Dar kitaip rasos, dar kitaip švento Jono, kada yra daugiausiai saulė žemėje. O tokie du, tai netgi jeigu mes pasižiūrėsim, iš tikrųjų yra du laikai, kada daugiausiai saulės ir kada mažiausiai saulės. Kada daugiausiai yra saulės laikas, tai yra saulelės motinėlės, kada mažiausiai tai yra mėnesėlio, mėnesėlio tevelio laikotarpis. Jo, ir vyras yra vėl su mirtim, su balta spalva daugiau siejamas, o moteris su žalia ir žemė iš čia žaliuoja, žygai ten gale gemalė. Ir tie dvi ašės. Ir netgi, jeigu paimsim tas debesis, tai yra balti, ar ne? Esmėlis irgi jūra išplautas, jau nebe žemė, yra irgi baltos spalvos, tai yra mirties spalva. Ir todėl debesis užstoja saulę savotiškai. Tai šiai dienai, netgi jeigu paimsim vyriškas pasaulis, užstoja gyvybę. Patriarchalinis pasaulis užstoja, nes mūsų pasaulėžiūra buvo matristinė labiau. Tai yra moteriška, sarmatiška. Ir netgi mūsų kraštas įdomu tai, kad būdavo va tiek apsijungusi, vieną žodį paaiškinsiu, apsijungęs tam tikras žmonių junginis buvo vadinamas tauta. Labai paprasta, tai yra vėl veiksmažodžiai. Tai nėra abstrakcija nacion, nacijat. Čia yra jau latiniška abstrakcija, kuri reiškia įtraukta į valstybės sąrašų žmogų. Jeigu esi sąraše, tada tu esi nacija, bet nebesi tauta. Tada tu esi taip pat, kaip dirbdama, sakykime, jeigu tu dirbi Akropolį, tai tu esi Akropolio darbininkas. Tai jeigu esi į lotiniškų sąrašus įtrauktus, tada esi nacija. Todėl mes galim pažiūrėti, kas mūsų valstybėje laimėjo pagal tai, kaip ir kur vardojama žodis nacionalinis. Nebe tautinis, o nacionalinis. Tai vadinasi, mes kaip valstybė esam pralaimėjusi beveik viską, įskaitant tautą. Nes būdamas nacijoje, tu esi sąraše Akropolio jau. Kaip mokesčių mokėtojas, nieko daugiau. Todėl stengiamasi pakeisti nacionalinis muziejus, nacionalinis teatras, nacionalinė vyriausybė. Nieko, tai yra tauta. O dabar tautos esmė, tai yra vėl atsakymas. Aš va turiu peninginę. Ten, kur daug peno yra, ne? Pinigų, penas, penėti. Ir sakykim, tai yra mano, ar ne? Mano ta. Man ta. Ir va dabar aš tau duodu vieną Basanavičių, sakykim, ištiesiu ir sakau, tau ta. A, tauta, supratau. Jo, mano ta ir tau ta. Ir tai įvyksta tauta. Kai man ta, aš pradedu dalintis, įvyksta tauta.
kol tai yra visiškai labai aiški kalba, labai suprantama kompiuterinė kalba, kurią net neišsilavinęs žmogus žino atsakymus. Šiuo atveju nacija žino tik išsilavinęs žmogus, nes reikia, nes jis didžioji dalis net nesuvokia, kad jie yra sąraše, kaip mokesčių mokėtojai ir viso labo. O tauta yra būsena, kurioje tu daliniesi manta. Ir tada įvyksta tauta. Ir vat pagal tai, kur ta tauta sustodavo, apsigyvendavo, susikurdavo, būdavo kraštas suskirstomas į kelias dalis pagal saulės judėjimą. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, kaip juda saulė nuo Lietuvos, pavyzdžiui, palangė, palanga, langas mūsų, palangė, netgi taip ir rašosi, kaip langas, prasideda pavasaris toj vietoj pas mus, pirmasis. Ir pavasarį, kokie vat, bažnyčia pritaikė vat, to saulės judėjimą, tas senasias šventės, kadangi bažnyčia be maisto negali gyventi, be grūdų mūsų, kurios jie okupavo be abejo. Ir jeigu žmonės nebėdos grūdų, jie užsidarys ir vėl bus ažalų gražios giraitės. Tai žiūrim, jurginės, tai yra jurgis, vyksta atlaidai palangoj. O tai sutampa su lygiadieniu, kada naujai metai prasideda. Dabar pasižiūrėkime, kurioje vietoje tos vyksta, sakykime, roko atlaidai, pagrindiniai jau. Daug jų vyksta, bet kur pagrindiniai. Tai atrasim, kad Kražiuose vykdavo roko. Tai jau yra rūpjūčio 22. Ir jeigu toliau tęsim, mes daitumėm iki Vėlinių, kuris su Vilnium turėtų sutapti maždaug. Vėlino slėnium ir čia vat pagrindinės tas Vėlinių šventas buvo. Tai va visa ta, sakykime, tauta, kuri gyveno vienam krašte ir dalinosi bendra manta, net šventės buvo suskirstusi pagal saulės linkimą, pagal judėjimą, kuo išlaikė bažnytiniai atlaidai iki šiai dienai. Pats Jurgis, tai yra, ką jis padaro, jis drakono nugali. Drakonas tai yra tamsa, kuri praryja saulę. Tai Jurgis šventas nugali drakoną, tą, kuris buvo prarijęs laikę į kalinę saulę. O roko atlaidai vadinamiai sutampa su žvėrinė, tai yra žvėrių valdovė. Ten su šuniuku tasai, bet tai čia atveju žvėrinė, tai su gulbėmis, su liūtais, su vilkais vaikščiodavo. Ir jinai yra žvaigždžių va, ta valdovė. Tai tas, va, tas žvaigždžių vėl kitimas, žvaigždžių ratas, apsisuko ir sustojo žemdirbių. Ir va tas kraštas yra, galim pavadinti tauta, kuris dalinosi bendra manta. O tie nacijų apibrėžimai yra pats didžiausias absurdas, kur suskirsto į penkiaukštį esančią arba devynaukštį. Pirmas įėjimas, antras įėjimas, pirmas dirbs Akropolį, antras dirbs Tesco, septintas dirbs Volkswagen'e. Vat ir visas skirtumas buvimas nacijai ir tautoj, bet pelną atiduodė visą tiems, kas tave suskirstė į tai. Ir todėl valstybės lygyje turėtumėm žodį nacija tiesiog išmesti iš vartojimo. Nes tik neišsilavinę žmonės vartoja tokias žodžius. Gal pabus kažkam tai protas. Dabar aš paskaitysiu Simono Daukanto, kuris irgi suvokė, kad tie vat visi reiškiniai, dar vadinamas animizmas, kad visi reiškiniai yra vienos būties, vienos esaties, o ne kiekviena esatis yra atskira abstrakcija, kaip bažnyčiai. Tos esatis virto šventais jurgiais, rokais ir dar virko jau nebesisėjančiam su tikrojom abstrakcijom, kurias parduoda nieko neišmanantiems vergams. Tai aš dabar Simono Daukantą paskaitysiu. Įtardami pasaulį kilusi iš šilumos, šaltis smertis, šiluma gyvybą. Todėl pirmąjį šilumos įkūrėją vadino perūnų arba perkūnų, nuo žodžio perėti, jis išperėjo visą pasaulį, jis reiškėsi svietų šiluma, jis savo didybę ir grožybę rodė saulėje, kuri spindi, kad viskas auktų, dėl tos malonės vadino jį tėčiu, arba tyčiu, arba papiu, tai yra tėvų, tikybos slaptis, simbolis dabar, todėl jai buvo ugnis, žodis kurtėti, kurti, kurstyti buvo šventas, todėl jį dar vadino kūrę, kūroniu, iš abeje ir kernonis, keltiškas. Arba kūrėjų, kuris savo šilumą visą įkūrė šiame pasaulyje. Plinijus, sako, žemaičių sarmatų pajūryje yra žmonės garbinantis savo dieną, dievą vadinama kūros, beje saulė, kurios garbiai ugnį kūrentis, nuo ko ir patys vadinami kūronimis. Čia kuršiai. Iš anksčiau matome, jog žemaičiai perūną vadino kurėjo ir jį patę nesaulę garbino. Vokiečiai parusnyje 12 amžiuje, tai rusnės, netoli rusnės, sunaikino šventyklą, vidurė visados buvo jo žaliojantis ąžuolos, prie kurio žiniai degina amžino ugnį. Ąžuolo kamienė buvo trys uoksai, trys devybės,
Vienas pagyvenęs vyras narsių ir raudonų veido, garbanota barzda ant galvos tvaskančiom liepsnom rankoje laikantis vylyčias strėlės, gyventojai vadinė jį savo didžiausių dievų perūnų arba perkūnų. Antrasis stabas, grakštus jaunikaitė su varpų vainiko ant galvos linksmo veido vadino jį trimpa, patrimpas, potrimpas arba drimba arba jorė. Kitaip patarliai sakom, eik savo po trimpų. Trimpa pavasario, laimės, ramybės, gausumo, globėjų, gyvulių, kaip ir šventas Jurgis, orų, javų, aukoja jam javus. Kai pavasaris sniegas nutirpsta, tada krūmose pasirodo jorė kaip žalėsa. Vadina jį sausiu irgi šlapiu irgi pagal pavasarį. Dar ir dabar, stokodami pašorio, žmonės dėjoja senų įpročių. Ai, jorutėlė, kame esi? Nes jorė ateina paveikti bado, kuris kaip smakas, kaip slibinas rijo žmonės ir gyvulius, todėl joriai čia ir Jurgis be. Atėjus ne vien žmonės gyvuliai ir paukščiai džiaugais, todėl jį dar vadino ganiklių, bandaginių, dar ir šiandien visose šiaurės tautose jis didžiai garsus. Trečias stabas vaizdavo išbliškusi senį rūstaus veido nutysusią barsą, barzda išdriskusių galvos nuometų panašų numirėlių, vadino jį smerčio arba giltinę, pikulių, piktulių, drepkulių, dargūnų, galūnų, pragartų, juodų, bubių, ragočių, kipšų, kelmų, juodžių, galgių, viliūnų, velnių, bildžiukų, pikčių, tratintojų. Kaip jorė viską veisęs, taip pikulis viską naikinės. Trys kaukolės žmogaus jaučiai ir auklio pamautos ant ragotinių šalia jo stovėjusios. Tie trys stabai žymėjo tris metų laikus. Vasarą, rudenį ir žiemą. Ąžuolas buvo perkūno ženklas, latvių žodis traidyba kilo nuo trys ir gadyba, tai yra metų laikas. Nes visgi vartojama žodžiai gadynė, gadas, gadyba, pagada. Visos dievybės buvo porose. Vyriškos ir moteriškos, skirtingai nuo islamiškų, nuo katalikiškų, kur poros dažniausiai vyriškos. Arba iš viso vienas vyras. Bet čia buvo porose. Ir laiką matuodavau naktimis, ne dienomis, dar ir šiandien sakom, tris naktis išnakvojau, naktį pernakvojau, sugrįžau. Mūsų savaitė trukdavo tris kart po tris, tai yra devynios paros, tris, tą sudaro mėnulio kalendorius. Metą dalyjo į 13 mėnesių. Pirmasis mėno buvo siekis, po to sausis, trečiasis kovas, ketvirtas karvelis arba balandis, penktasis gegužė, šeštasis kirmešų arba birželis, septintas liepo, aštuntas rugpjūtis, devintas rugsėjis, dešimtas šilo mėno, vienuoliktas spalio mėno, dvyliktas lapkritis, tryliktas gruodis. Kiekvienas mėno turėjo 27 dienas ir dalyjosi tris dalis arba devintinės nuo devintos dienos, kuriuose vietos linksminosi ir meldėsi. Dieną ir naktį dalyja 24 valandas arba adynas. Pavyzdžiui, net žodis lietuviškas valanda yra valanda. Tai yra energetinė, sakykime, tikrovės landa, kurioje tam tikras saulės vėl padėtis. Kurias vadino, pirmą vadino sambriškis arba brėkšta, antrą santėmis arba sutemo, trečią vakaras, ketvirtą nuovakarės, penktą išvakarės, šeštą naktovidas, septintą įmygis, aštuntą pirmieji gaidžiai, devintą antrieji gaidžiai, dešimtą prieš aušrą, vienuoliktą auštą arba švintą, dvyliktą į mažoji pusrytėlę, tryliktą į šaušo, keturioliktą saulėtekis, penkioliktą didysis pusrytis, šešioliktą priešpėtis, septynioliktą pietai arba pusdienis, aštuonioliktą pakaitis, devynioliktą po pokaičio, dvidešimtą po pusdienio, 21 pavakarė, 22 mažoji pavakarėlė, 23 vakarop, 24 saulėlydis, kiekviena iš jų būdavo žymima runa. Ir runų mes turim taip pat 24, kurios atitinka tas valandas ir tiesiog tai yra apskritimas, kuriame išdėliojame va tie gamtoj esantis reiškiniai kasdieniniai. Ir aš dabar tiesiog senasias runas perskaitysiu. Tai yra senaja kalba dar, nes mūsų jau kalba šiek tiek pasikeitė, todėl bus kai kurie sunku. Fehu, tai su valda surišta, ūrų, tai yra surišta su zubru, turas, su tauras, ansus, tai yra anas, nakties sukėjas, raido, tai yra kelias, kano, fakelas, deglas, gebo, dovana, vundjo, džiaugsmas, hagalas, miestas, nautis, nauda, isa, ižas, ledas pas mus, jar, derlius, jorė, echvas, eivas, ir jis, ir sužirgus surišta, perti, algis, alga,
Savel, saulė, teivas, tėvas, berkons, beržas, echvas, žirgas, manas, žmogus, lagas, vanduo, ingas, ing, priešdėlis, ing, telšių. Otal, odalas, dalia ir dagas diena. Tai o tas 24 runos yra tos pačios valandos. Valanda, kurioje mes matome tiesiog esančius tikrovėje reiškinis. Ir svarbiausios mūsų švenčių dienos, aš vėl iš senų šaltinių paimsiu, iš 13 amžiaus pabaigos, tai yra pergrubidei ir zazinek. Dar būdavo švenčiama ir ožinek. Trečia žemalė, ketvirta eidėm, viena iš svarbiausių žolių šventė, tai būdavo penkta kupolė, ne rasos dar buvo vadinamas, o kupolė, nes kupolas. Šeštoji guotė, guota, da, iš čia ir net žodis gudai ir gotai, gojus yra pas mus išlikę. Septinta gabjaugė, aštunta mėsium ir alija, neturiu vertimo. Per kupolę, per penktąją šventę, būdavo specialus lasdažinys turėdavo, kuri vadinamas lietus, litus, ta lasda išėjo ir Lietuvos pavadinimas, beje, apie jį mes kitose laiduose kalbėsim. Tai vis dėlto ne upelio, ar ne? Ne, tikrai, net liet auka paaiškina, kad tai lieti auka. Pats pavadinimas yra lietuvių kalboje veiksmas, lieti. Todėl šventas vanduo per kupolės buvo vadinama lieta, lieti. Iš čia ir lieto slaviškas, netgi iš mūsų lieti, nes vanduo, kaip aš kalbėjau, žiemą sušala, o vasarą jisai liejasi. Ir jeigu mes paimsim moterišką giminė, lieta yra, o vyriška lietus. Jo, tai vat iš čia ir Lietuvos pavadinimas, netgi iš kupolių šventas, rasų šventas, iš čia ir racijos pavadinimas, net Rusijos tiesiogiai susijęs yra. Įdomiausia tai, kad pas mus buvo panašu, kad buvo 20-ainė skaičiavimo sistema. Tokia kaip pas Actekų ir Majų. Labai keistai. Tokia pas moderniausių matematinį pasaulio sampratą, sakykime, kodėl, kad mes su pitagoriečiais, kaip aš jau praeitoj laidoje minėjau surištą. Paimkim nuo 1 iki 10, mes turim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Po to eina 1 liko, 2, 12, 13 liko. Ir po to 21, 20 ir 1, 20. Ir išeina tobulas nulis, tobulas apskritimas visame šitame. Ir tai yra mėnulis vėl. Ir tai yra va, tas pitagoriškasis nulis, kaip visa ko pradžia. Jeigu paimsim 10 ir po to nuo 11 iki 20, tai mes gauname, ir jeigu paimsim rankas pirštų, tai viršus, o kojų pirštus apačia, o visa kita kam. Tai va, yra viena iš tobuliausių skaičiavimų sistemų 20-ainė, o šventasis skaičiavimas buvo 3-ainė, 9-ainė sistema. Čia va, 3-9-ainės visa tas su metų laikų skirstimas, dienų skirstimas, valandų ir visa kita. Dabar dar įdomiausiai tai, kad pagal aš čia naudoju cistersų vienuolių norašus iš Olyvos, tai yra nuo 11 amžiaus iki 13 amžiaus surinkti šaltiniai apie mūsų pasaulėžiūrą. Iš tai, ką jie rašo, kad keltų ir galų druidas, iš pastarojo keltų galo žodžio druidas, kilo ir trucidas, trust, pasitikėjimas angliškas, trucidas. Yra kilęs iš senos sarmatiško, baltiško tai dar nebuvo tos savokos. Jo, senos, kai aš sakau sarmatiška, iš karto virskite į baltišką. Iškilo iš senos sarmatiško drausmė, tai yra disciplina atitikmo, drausminti. Tai keltų galų druidai kilo iš draudsti, draudziai, drausminti. O dainių luomas, čia du pagrindiniai vaikščiančių žinių luomai. Vieni drausmindavo, o kiti buvo vadinami išliko kaip bardas. Tai pas mus labai populiarūs bardai, žinomi. O iš tikrųjų ne, tai yra senas dainių luomas, kuris buvo vadinamas bartas, bartai. Ir jis kilęs iš seno sarmatiško barti, pamokyti. Barti tai yra suartinti, arti, netgi pat žodis, drausti, minti yra drauga ir minti, atrasti tai, kas jungia. O barti irgi tai, kas atjungia. Tai vieni eidavo kaip teisėjai, tai šiuo atveju druidai, drausmintojai, o kiti eidavo kaip mokytojai,
tai buvo bartai. Tai šiuo atveju dabartiniai bartai yra kažkokie tai iškrypeliai palyginus su tais, nes jie nemokina, jie dainuoja apie meilės, kurios jiems trūksta, nes mama, ten tėvas ar be mergina tos meilės nedavė. Tada veržiasi į vaidybą ir tampa vaidilomis, nes labai daug vaidina. Vaidila yra vaidinti. Vaidinti tas būsenas jausminės, kurias paprastai žmogus neišgyveno. Tai artistas, aktorius lietuvių kalba kaip vaidila išsiverčia. Jo veiksmas pats vaidinti. Vaidytis, tai irgi mažinti vaidus visus. Toliau aš pateiksiu sąrašą žinių irgi. Jeigu mes versime lotynišką profesorius į lietuvių kalbą, mes turėsim žinys. Jeigu versim universitetas, mes turėsim žinyčią, nes ten yra mokinoma žinių. Tai vėl parodo, kas mums valdo ir tvarko, jeigu mes neturim žinyčios, o turim universitetą lotynišką su profesoriais lotyniškais. Tai gėda tiems profesoriams, ypač jeigu koks klausosi. Pasistenkit, kad mūsų mokslinė kalba mokšiška vėl taptų apyvartoje kaip mokslinė. Turėjo žinius ir dabar vadino žinius, bet aš jai vėl imu iš 13, atsiprašau, iš 12, 13 amžiaus šaltinių. Nes 16-17 net neįdomu, žinokit, yra, nes tai yra iškreipta ir mūsų vadėje neopagonis naudoja 16-17, nes per daug sudėtinga tai, ką aš pasakoju, per daug modernų tai pavadinkit, per daug šiuolaikiška. Žinius vadino bendrinių žodžių godar, lietuviškai tai būtų godarys, godotojas, tai yra godojimo vietų, gojų arba šventų giraičių tvarkytojai kūrėjai. Pastarieji ruoždavo pagrindinės šventės, iškilmės ir apeigas bendruomenėje. Šis pavadinimas Rytų Europoje išsilaikė kaip gaspodaris, gaspodori, gaspadin. Jo tasai godar, išvirta į gospodar. O tai yra surišta su gojai, su godojimu. Ir čia aš kalbu, čia ką jūs girdit, žinokit, yra iš 12, 11 ir 13 amžių. 13 amžiai lotinai patraukė naikinti vitingų gotų centro Rikajoto, Romanovoje, Romuvoje išvardino visus žinių luomus, pareigybės. Ir dabar aš tiesiog pateiksiu sąrašą tų luomų, kurių buvo, kaip nebūtų keista, 20. Atitinka tą skaičiavimo būdą, sakykim, kuris perdengia visą tikrovę. Tai buvo žigonaičiai, tai kaip apaštalai žygeiviai, žvalgonis, tai yra padedantis žmonėms susituokti. Trečia, burtonis, tie, kurie suburdavo, surinkdavo likimą, laimės, laimėti ir lemti, yra tas pats. Žiūrėdavo, kaip tau patart, patarėjai pavadinkim, suburti. Ketvirta, vėjonis, tai su vėjojais surišta, putonis, šešta, setonis, ne visus aiškinsiu, atsiprašau, septinta, pustonis, aštunta, vaškaičiai, devinta, žvakonis, dešimta, oronis, tai čia oro, kurie oro prognozės pranešdavo oro pasikeitimus. 11 žvaigždžiūronis, tai yra žvaigždžių žvėrinių žiūrovai, atitinka nūdienos astronomus. 12 lekutonis, 14 viduironis, tai yra gydytojai. 14 kraujučiai, tai yra ligų irgi pranašai, tai yra dabartiniai pediatrai, tai pavadinkim. Kraujutai, 15 seitonis, 16 žaltonis, namų globėjai ir patarėjai namų reikalams ūkiniams, 17 sapnonis, 18 vaidelioti, 19 varškaiti, 20 tylus lonis ir lingus lorum, mirusių palidovai. Ir dabar, jeigu mes pasižiūrėsim panašus luomai aplink visą Sarmatų jūrą, arba dabar Baltijų jūrą, Baltijos jūrą vadinama, beveik visur panašius luomus atrašim. O atidžiau patyrinėję šias žinistas, žinius, mes pamatysim, kad tai yra nūdenos visų mokslo sričių ir visų gydymo sričių atitikmuo. Nieko bendra su abstrakcijos, vėl teologija, su kažkokiais mistikais smilkaluose paskendusiais prie ąžuolo tenai prisirišusiais, katalikų knygais, ten jie neturėjo visiškai. Tai buvo praktiškai blaiviai mąstančios visuomenės sudedamoji dalis. Ne alkoholikai, kokie ten prie žolų lakstantys su kubilu ir šaukantys perkunėlį, perkunėlį, trenk man žmona su diržu, taip liuoptelė ir besusamčiai galvą, kad jam išgrojo visą šitą. Čia katalikybės užneštas virusas. Gerokai vėliau atsiradusi va tam Frankų, visą, kaip aš jau minėjau, profesor, galim versti žinys. Žinių luomai buvo atsakingi už įvairiausias veiklas ir netgi kraštai tam tikri būdavo, sakykim, tam tikrom amate, tam tikrom rūšy to meno valdyme garsėja. Pavyzdžiui, Adomas Bremionietis rašo, kad kuršių
Kuronis, garsėja ypatingi žiniai, kurie pranašauja ateitį, pranašauja ligas nu, ir gydo žmonės ir į tas žemės, kur dabar kuršiai kažkada tai gyveno, nes katalikai sunaikino, atvykdavo be galio žmonių iš visų kraštų, o ypatingai Graikijos ir Ispanijos. Tai čia 11, atsiprašau, amžius pas mus atvažiuodavo žmonės gydytis pas tų žmonių, nes jau Graikijai ir Ispanijai katalikybė buvo įsisiautojus ir niekas žmonių nebegydydavo, dažniausiai išskyrus milkalais ir indulgiai. Taigi, didžioji mokslo dalis be abejo būdavo paslepiama žodžiuose, žodžių perduodamose pasakose, todėl tam pasakose yra tam tikros funkcijos vėl paslėptos, tam tikri reiškiniai, vat kaip paprasta paimkim, kai senelis rovė ropę, ar ne, rauna, neišrauna, pasikviečia močiutė, nukėlė šuniukas, katė, katė, pelytė. Tai jeigu mes paimsim tos archetipinę, arba simbolinę, arba kitokią, va, tą meminę kalbą, tai mes pamatysim, kad pelė yra baimė, ten sakykime, katinas yra laisvė, šuo yra ištikimybė, nukėlė yra ateities kartos, o ir taip toliau mes pamatysim, kad tikrovės, net veiksmas, tikrovė yra tikrovė. Tu tikrovėj, tu negali veikti be šitų sudedamųjų dalių. Tam, kad tu į tikrovę galėtume išeiti iš savo pasaulio, turi visas tos septynios ar kiek sudedamosios dalys. Tai va tos pasakos yra 4 aukštų mažiausiai. Pagal prasme, pati paprasčiausia yra vaikams, pati sudėtingiausia yra žiniams, kurie tą pasaką išver kaip psichoanalitikai, jeigu imsim šiai dienai. Yra žinyčios, buvo svarbiausios kelios pagrindinės, irgi, kaip aš minėjau, pagal amatus. Tai aš vat paėmiau tiesiog trečioji žinyčia buvo Vilniuje, Ažolyne, kurio vietoj šiandien stovi Švento Stanislovo katedra, 1260, spėjama, čia aš daug ant to dabar jau, 1265 metais ją įkūrė Gerimantas, ten buvo stabas atvežtas iš Palangos, kaip aš minėjau, nuo Palangos iki Vilniaus, ar ne, saulė surėda ir mes turim ties Vilnių vėlinių metų visą ratą. Tai iš Palangos buvo atvežtas, jo aukštis, aš kurpėmis skaitysiu. Čia yra senasis, kas nori, tegul internete pasižiūri, ką reiškia kurpės. Tai jo aukštis to buvo 45 kurpės, platumas vietos, kur stovėjo stabas, tai buvo kaip piramidė tokia. Jeigu paim piramidė, tai yra piragas lietuviškai. Iš čia ir graikiška piramidė atsirado. Tai yra o tas kaip piragas toks stovi, ragas netgi šiandien, nes vėl piragas stebėdavo saulės reiškinius mėnulio, nes tie stabai turėdavo kaip ragai būdavo. Išėjai regėti, regėjimas, netgi tas žodis yra veiksmas, o ne velnės su ragais, nes tada regėjimo reikėtų atsisakyti. Tai yra, aukštis buvo to rago, ant kurio buvo sustatyti ženklai 13. Buvo 45 kurpės, platumas 300 kurpių, aukuras buvo ir vis kiekvienas laiptas paskirtas dangaus ženklui, aukščiausias laiptas skirtas vėžiui, žemiausias ožiaragiui. Taigi degindavo vaškinį dangaus ženklo ir buvo šalia rūmai ir į bokštą kiekvienais būdavo įmūrimą paženklintą plytą, kad praėjusių metų skaičių žinotų. Ir tas plytos katedros varpinės petiniai sienai dar matė gudų kunigas Mitrofanas iš Pinsko. Tai atsiminkit, katedros varpinės petiniai sienai tas plytas dar matė gudų kunigas Mitrofanas iš Pinsko. Tai yra tas bokštas, kurį mes matom, yra likutis to bokšto sudedamosios šventyklos darys, kurią okupantai nugriovė ir ant mūsų protėvių nužudytų greičiausiai tose vietose pastatė. Tai lietuviais, kaip čia daugantas rašo, žinyčia sugriovė, bet bokštas liko. Taigi buvo žinyčios svarbios Raseiniuose, Vilkmergiai, Deltuvoj, Šatrijai, Palangoj ir dar daugelyje vietų tai buvo decentralizuotas. Pats kurieji kurėjas, tai ne Kryvių Kryvaitis, Kryvių Kryvaitis arba Kyrie Kiraito viešpačių, bet kurieji kurėjas, tas, kuris kurstydavo ugnį, kuris kūrybą užsiminėdavo, kėlė į vyriausią ikunišką godą tarp mažųjų kunigų, kurios vietas pats savo skiria, tai yra žmonės pats skiria, tarp našlių ir bevaikių, vyrus išmintingus ir dorus, teisybė ir savo ūkė mylinčius, svieto regėjusius, gero ir pikto prityrusius, vilko neštus ir pamestus, didžius gudrinčius, mokytojus protingus ir ateičia prajaučiančius. Trumpai sakant, Dievo vyrus.
buvo dar ir moteriškės kunigomis vadinamos. Vėl bevaikės dažniausiai, kurio savo virusiams vyriškiams stojusios į kunigas, kurių darbas buvo vėl užsimti kūrybą ir padėti visiems žmonėms aplinkui. Taigi, mes matome visiškai kitokį pasaulį. Tą pasaulį, kur mums kaip pagonybė bando pateikti, tai yra pats lotyniškas paganus, paganai. Tai yra tas, kuris nepritampa prie Kristaus armijos. Tai buvo tie, kurie nepritampavo prie romėnų civilitas. Civilizacijos buvo paganus, už miesto ribų. Ganytojai, galim pasakyti, bandų. Tai šiuo atveju pagonis yra tik tai prasta katalikų bažnyčios kopija. Nes tai, ką aš susiduriu, ką matau, yra ant tiek tikra, ant tiek įdomu ir net kalba. Aš vat pačioje pradžioje paminėjau, mūsų kalboj daugelį žodžių bendratį uždėjus tik galūnę, mes gaunam visiškai kitą prasmę. Pavyzdžiui, mirti, rimti, gimti yra mygti, užti yra žūti, gauti yra aukti, žinti yra ništi, beje, tai yra svarbu, nes žinia yra žindyti. Ir niešti, sako, nagus nežino, jo. Žinti yra maitinti. Žinia yra maitinimas smegenų tavo jėgos kažkokios, tai tos sielos. Rasti yra sarti, pulti yra lupti, mirtis, vėl pažiūrėsim, yra irtis. Pavyzdžiui, vėl iš kitos dauglo ir tiesiog, žinokit, eina, tik aiškus, nepasinerkit per daug, nes pradės stogas važiuoti nuo šitos mūsų, aš ją vadinu šventąją, tiek šventų žodžių, vat, kad taip galėtų vartytis, aš kitoj kalboje beveik nesu matęs. Netgi vat, talpus, us irgi galų negalim įvesti, yra platus, gylis yra lygis, marus yra ramus, rytas yra tyras, ir mažo to, kad tai tyras, tai dar yra ir ryti, nes prasideda saulės tas dienos rijimas, tas drakonas. Urti yra burti, urpti yra burti, dievas iš kitos pusės yra veidas, aušti yra šauti, šalti yra lašti, šaukti yra kaušti, dora yra roda, rodyti, ryti, irti, mygti, gimti, kursti, sukti, kurti, rūkti. Ir tiesiog pribloškia kiekis tų šventų žodžių, pribloškia visiškai trimatę kalbos sampratam. Turtinga kalba, iš tikrųjų turime bent jau. Jo, aš visi ieško lotynų kalboje kažkokių stebuklų, ieško sanskrite kažkokių egiptiečių kalboje, o kad mes turim savo burnoj tą stebuklą, kuris atspindi, aš nežinau, aš tą bendratį pasakiau, pabandykit pažaisti ir jūs pamatysite, ant kiek tai pribloškiantis dalykas yra. Labai gaila, bet jau laikas kaip ir senka, gal apibendrinimui ir pagrindinės frazės. Jo, apibendrinimui bus tai, kad aš visgi tikiu, kad kiekvienas klausytojas turbūt per tas dvi laidas apie pasaulėžiūrą visgi suvokė, kad pasaulio centras nėra Aivaras, pasaulio centras nėra Erikas, nėra Pulsas radijos, yra tavo, sakykime, tavo esatis toj vietoj, kurioje esi tu, kurioje tu skleidiesi gyvybės žiedais arba mirties žiedais, tu pats rinkiesi ir už tai atsakingas esi. Ir du dalykai, kuriuos visgi reikia mums šiandieną atminti, tai tautos valstybės pažangos priemonė žemė ir jos turtai yra Lietuvos ūkio pamatas. Žemė mitybo šaltinis, ne spekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Lietuvos žemė yra mūsų tautos nuosavybė. Todėl neparduokime jos užsieniečiams. Būkime tau, ta besidalinanti man, ta. Antras, pasaulėžiūra, kurkime ir laikykimės bendros pasaulėžiūros. Ačiū visiems, gyvybės daugiau, gyvok ir galiuok Lietuva. Dėkui, Aivarai, tau susigirdėsime kitą penktadienį. Iki. Iki. Įsileidau aš ją ir užmygom draugę į langą tasį belės tyla. Plauks
Krisna ant žemės, krenta žaibo trenksmu. Tyliai, bet aiškiai, kalba tamsa. Širdis girdžiu mano, vis dar gyva. Tyla nėra amžina, paskęs gali joje. Prieik ir pažadink ją. Man sunku, norėčiau išgirsti, kuo tu vardu. Deja, tu tyla, kuri pabunda nakčia. Susitiksim ir vėl, išsiskirsim ryte. Bet kai nekalbėsiu, tu būsi šalia. Tyla nėra amžina, paskęs galim joje. Prieik ir pažadink ją. Ramiai. Tyla nėra amžina, paskęs galim joje. Prieik ir palieskit ją. FM.